Hippolitas ir Eulalija ruošiasi vedyboms. Tiesa, tos vedybos bus netikros tik dėl buto, arba bent jau taip mano Hippolitas. Auksė, Hippolito žmona, labai nepatenkinta tokia savo vyro veikla. Ji žino, kad Hippolito apgavystė išaiškinta, o ir pats apgavikas gaudomas. Auksė sutinka tikrai privatų seklį Haroldą suvesti su Hippolitu. Nors ant Haroldo Auksė ir truputėlį pyksta, ji buvo labai įskaudinta, kai atėjusi pakviesti Haroldą arbatos, pastarojo bute pamatė svetimą pusnuogę moterį. Teodoras, įtaisęs maestro kaiminės Eulalijos bute mini video siųstuvą, seka didįjį mafiozą. Negana to, jis ir pats per tą pačią klaidą laikraštyje tampa maestro patikėtiniu. Gauna užduotį fotografuoti Zuzanos kioską, visus ten įeinančius ir iš ten išeinančius. Tos užduoties Teo žinoma nevykdys. Ir dar, jis sužino, kad maestro su drauguže ruošiasi plaukti vandens dviračiu. O tai bus puiki proga pagazdinti senai nenaudėlį. Zuzanos vyras Valius, nesėkmingai ieškoja seklio adreso telefonų knygoje, prašo, kad Kazys ir Aloyzas jam padėtų žmoną paganyti. Draugai nesutinka, jie dabar turi svarbesnių darbų. Valius, ilgai negalvojęs, prisideda prie to paties svarbaus darbo ir kompanija linksmai vakaroja. Matyt, jūsų teisybė. Sakiau. Jau labiau ką žino. Gal teks visą naktį to seklio telefono numerį ieškoti. Tai šitą, ką tu vis dėlto nori, tą seklį atkasti? O ką? Būtinai? Tai kurgi? Šitą čia paleistuvį. Duok jam valią, tai jisai visas svetimas bobas iš tvirtins. Čia aš. O tie pridurkai nebuvo pasirodę dar kartą? Ne. Keista, mūsėti kažką ruošia. Aukselį, patim patsą su toktuvių liūdimą ir parašyk pareiškimą. Kokį pareiškimą? Nu, kad nori skirti. Šiandien viską pasitengti sutvarkyti. Polkute, atiduok tiems žmonėms tos pinigus ir baigtos bairius. Kokius bairius? Kokius bairius tu... Klausyk, Aukseliu, čiagi būtas. Ką tu man pasakyti po 2 mėnesių, kai reikėti atsikrautis? Polka, nejaugi tu nematai, kad tu su savo afera grinai įklimpai giausų? Na tai žinokis, kieno vardu pareiškimą rašys? Kieno vardu? Metrikacijos biuro vedėjo vardu. Aišku, laukiu tave. Aišku. Va, su žmona viską tvarkoju, obudę brodai patavį, pavalgo ir lėkiu. Čiau. Tai va, pusės yra išlydėjau. Taip, žinoma, žinoma. Einu su Polka susitikti. Jeigu nori kartu, linkis. Taip, taip, aš tuoj. Aukse, tu be reikalo pyksti. Na, jis tiek man daug kiaulyščių pridarė, kodėl aš turėčiau ant jo nepykti? Klausyk, atiduodu aš tau į tavo nagus, visą savo ramią sąžinę ir tu su juo daryk, ką kitai nori. Aukse, tu be reikalo ant manęs pyksti. Ant tavęs? Jo. Tai keistolis. Kodėl man ant tavęs pykti? Taigi ir kraną pataisai, ir karnizą pakabini. Nu kur, klausyk, tokį kaimyną daugiau begausi. Klausyk, tu dėl tos lentynos. Ar labai pyksti? Ne labai, nieko. Supranti, man koja užkliuva, aš tokia kaip kerėpla. Taip, taip. Bet klausyk, tu juk meistrelis geras. Pasistvarkysi, ne? Na taip, žinoma. Oi. Vėluojam, klausyk, einam. Mažiuką. Geras senus, geras. Tu sekliai visą laiką klientams gilės dovanoja? Ne, tik Zuzanai. Sužavėta. Oi, kaip čia? Oi, palauk. Kas čia dabar? Va. Palauk, aš prisiseksiu. Taip, skrendam. Atsitiko kas nors? Čia tuo būtų. Luno ratą. Tai taip, žinoma. Atsiprašau, bet jūs esate kiaulijų. Aš ne kiauliuosius. Matai, kaip šiaudai atsikračiau, ką? Zuzana, mačiau, nuvažiavo. Ir jie viena, kažkoks parazitas skilita. Tuvanoja kaip poškį, a? O tu jai niekada gėlytės neparneši? Aš jai plovą verdu. Kur netokį dužurės, ką? O tas kas per tipas? Tikriausiai privatus seklys. Iš kur? Iš laikraščių. Kurios dienos? Antradienio. Ačiū, Valentinai. Ir už ką? Gal alaus įdrėta? Kitą kartą man dabar į darbą. Nu, sėkmės darbę. Sveikas, atsinešiu. Tvarkai, lauk skambučio. Pasą. Svarbiausiai gražink, o visą kitą gali atminčiai pasiimti. Nepergink, vid, kad bus gerai. Kada užėsi daiktų pasiimti? Kokių? Marškinių, kelnių, trusikų. Kas čia dabar? Nieko. Sakiau gražiuoju, baig bajerius. Palauk, pažiūrėsim, kaip tu į naują būtą savo daiktas nešiu. Neturiu laiko, lėkiu. Laimingos kelionės. Tai geriau ir nepradėkime. Važiuojam su mumis. O. Į gamtą? Kauno Marius, romantika, valtelė pasirstėsi. Kazį, tu nori paplaukti valtelę? Gerai, gali ir nebaigti. Visi ir taip žinom, ką tu pasakysi. O tai ką jūs turi pasakyti? O, tiesa, tu irgi dar nežinai. Nu, pasakykis. Ką pasakyti? Nu, ar nori paplaukyti valtelę? Reikia. Girdėjai? Sėskit, gračiai. Ir tiesa, nepamirškit pasiimti grąžtą. Grąžtą? Taip, grąžtą. Tikiuos, tu turi grąžtą? Žinoma. Bet pirmin. Pirmin. Pastaja dalykinė. Mane domina tavo svečias, kuris... O! Taip. Kad ilgai nesutupdyčiau, aš iškart prie reikalo. Tas žmogus, kurį tu apgavai, yra geras mano prietėlis. Taip, kad pinigus reikės sugrąžinti. Tai kaip? Ką? Į Polkutę. Kokia? Pip. Žalius pipi. Kokia? Žalius. Gerai. O į tualetą, ar galiu? Į tualetą? Pas tai tualetas laisvas? Laisvas. Gali. Ačiū. Viską nors padarė blogo. Tu nežinai? Ne. Oho, kad nuspirktų tavo butelį, tas nudžiovė iš vieno žmogelio pinigus. Aferistas. Kaip gyveni? Su aferistais? Kaip matai? Na, operaciją vykdysim čia. Grąžtą pasiėmės? Nu jo, tai nešk. Nuomos punktas va čia netolėsi. Na, nepersigalvoji. Čia kas dabar? Grąžtas? O šiai čia? Štai apsilius. Tai rozėtė kur? Garaže palikau. Turėjau tokį ilgą kabelį, o palikau. Taigi mums Valentės dabar reikės pragrėžti. Tu jau su peiliu tokią skylę padarysiu, nesijaudik, šefe. Ne, peiliu tu čia nieko nepadarysi. Bet aš kai ką pasiėmiau. Maestro jau čia. Aha. Bėgis? Lietom nejaptas. Nejaptas. Na gerai, pirmys. Tai čia sprogdiklis. Na, Kazy, tavo uždavinys svarbiausias. Turi nepastebėtas panert po laivų galiu. Įbesti šitą, o šitą paspausti iki trekštelėjimo. Liks 3 minutės. Manau, spėsi atsitraukti. O kas bus paskui? Didelis bum. Teisingai. Suzy, o tai tau toks žaisliukas. Oho. Žaislinis. Maestro, laikykis. Pasiruošus? Berniukai turbūt išdykauja. Šakė šefė! Ne jums, madam, ne jums. O jūs dainuot kiek norite ir dainuokit. Bet aš klausos vis tiek neturiu. Dok, aliau virvė. Patampysim pamarės, viską atiduos. Na? Хочешь пистолета? Ролик. Oi, kai karšta, aš noriu bulbulį. Labanaktis? Nu. Na kaip, viskas tvarkoja? Na, matot, kol aš sugalvojau, ką daryti, jūs jau ir... O, jūsų berniukai pasirodė. Aš daugiau nebereikalinga. Bye, bye! Liuks. Liuks? O kur jį dingo? Sauliau, Sauliau. O, Edi, Sauliau. Sauliau, Edi, Sauliau, gelbėkit. Ką? Gelbėkit mergaitę. Kokią? Žydrų kostiumirių nunėrė, kad paskenda, na. Ką yra? Aš patent... Na, greičiau gelbėk. Šiaip nėra sveikatos. Nerk, činginį! Edi, Edi. Edi, Edi, o kodėl tu neneri? Sluga, sluga pasmato. Šef, sluga. Šef, radau. Nieta! Aš padėką tu čia ištraukiau, į dvi savaitės kaip paskendus. Dėdė, nesityčiokite. Liuks. Geras vanduo, nu tai jau pasimaudyti. Nu nieko, sakyčiau, šiltas. Dėdė, neskęstas. Mergaitė, nesityčia. Aš nesityčiau, tik tai pasiimti savo lastą.